Paryžius, Roma ar Barselona. Visus šios miestus nuo Lietuvos skiria vos kelios valandos skrydžio, tad visai nebūtina turėti ilgų atostogų, kad galėtum aplankyti šį ar bet kurį kitą Europos didmiestį. Ryga labai gražus ir lengvai pasiekiamas miestas, Talinas labai gražius senamiesčių. Galimybė išplaukti į jūrą, aplankyti Stokholmą, Helsinkį. Tie miestai taip pat tampa patrauklus, ta prasme, kad galima keliauti automobiliu, galima plaukti keltu, galima tiesiog nuskristi. Labai gražus miestas Bergenas, bilietai į Norvegiją tapo žmonėms priimtinesni, bet pati šalis yra nepigi. Tačiau labai graži ir verta dėmesio. Jei tokią savaitgalinę kelionę pradėsime planuoti gerokai iš anksto, pavyks nemažai sutaupyti. Mat, ko gero, gausite ne tik pigesnius lėktuvo bilietus, bet ir pigesnę nakvynę viešbutyje. Vėlgi pradėti reikėtų galvoti apie tai, ar aš turiu galiojančius kelionės dokumentus, kurie tikrai atima nemažą laiko dalį ir pinigų, jeigu tas dokumentas nėra laiku paruoštas, bet kelionė jau užsakyta ir suplanuota. Kai atostogos tokios trumpos ir telpa į vieną ilgąjį ar įprastą savaitgalį, svarbiausia visur suspėti laiku. Laiku atvykti į oro uostą ir laiku įsėsti į teisingą kryptimį skrisantį lėktuvą. Taipogi reikėtų susiplanuoti, ką aš toje šalyje noriu nuveikti. Ar aš noriu aplankyti kuo daugiau žymesnių vietų, ar aš noriu daugiau laiko praleisti prie jūros, ar aš tiesiog norėčiau susitikti su draugais. Planuojant savaitgalius, žmonės netgi suplanuoja, pavyzdžiui, Londone nueiti kažkokios tai futbolo varžybas. Nesusiplanuokite per daug, kad nereikėtų visur lėkti ir jaudintis, kad niekur nebespėjate. Realiai įvertinkite, kiek laiko galite skirti vienai ar kitai atrakcijai. Juk atostogos, o jos turi palikti tik pačius gražiausius prisiminimus.